Italų dizainerio Roberto Cavalli kolekcija, kuri buvo pristatyta Milane pirmadienį, įkvėpė 8-ojo dešimtmečio madą. Ilgos ir trumpos kontrastingų spalvų suknelės pabrėžia natūralų moteriškumą. Skiautiniai ir raštai atspindi išskirtinę 8-ojo dešimtmečio atmosferą. Kolekcijoje demonstruodos įvairaus ilgio formos ir tekstūros sijonai bei kelnės. 8-ojo dešimtmečio įvaizdį pabrėžia didžiuliai apvalūs saulės akiniai su kojelėmis iš spalvoto medžio ir organinio stiklo, bei lygiapadžiai arba labai aukšta pakulnė batai.